krepšio. Ir Gebeno stogelis Arnui. Bet pražanga yra fiksuojama. Ir techninė. O, Žydrūnas Urbonas išlaisvino vidinį žvėrį. Buvo pražanga, taip, Gebenui. Bučkauskis, Gebenas sukosi baudos aikštelę, 2+1. Čia tiesiog nebuvo prie Martino Gebeno Artiomo Parachomskio. Po susikeitimo gynyboje Baltarusis liko kitoje atakos vietoje. O didžiai sylį atsilaikyti prieš kitos. Menas Griciūnas. Grantas tepautas. Audras pro šalį. Reikia naudotis tokiamis progomis. 6:08 lieka iki antrojo kėlinio pabaigos, o tuo tarpu Kazys Maksvytis nusprendžia, kad laikas pasitarti su savo žaidėjais ir prašo minutės.